Kągi, Evgenijau, trumpa įžanga iš tavęs ir galim Gerai. pradėti nuo klausimų. Jie ir niekas netai. Gerai, okei. Okay. Nu, įžanga tokia, dar kartą, išgirskit mane ir patikėkit, aš sakau, nežinau, labai domiuosi. Draugai, ruoškitės inovacijom, ruoškitės technologijom, ruoškitės konkurencijai ne su žmonėmis. Su dirbtiniu intelektu, su technologijom, su robotais. Tik ką, vat, prieš savo akis turiu straipsnį, kaip tik vakar per pamoką kalbėjau, pas mus jau, žinot, baiginėjasi 10. Kursas, atidarinėjau, nu, vat, šiandien kažkaip išmetė ten būna. Ir nuo 1. Balandžio Madride nebeliks kasininkų metro. 1600, nu, ten daugiau, bet pasakysiu, ką padarė su jais. O dabar, vat, nu, čia reikia, Virginijus, iškirp šitą, gerai? Iškirps įdėsi. Žmonija turi ruoštis didžiuliai konkurencijai, bet ne su žmonėmis. Tai yra irgi tam tikra lygija, tarkime, hierarchija irgi bus ta konkurencija, bet tai bus visiškai kitokia. Visiškai kitokia. Žmonės, kurie nenorės augti, norės vystytis, nenorėti tobulinti savo įgūdžių, sakykime, nu, sakykime, išsilavinimo, ar tai kalbas kažkokias mokintis, ar tai kažkokia tai įgūdžių kažką tai daryti, ypatingai su technologijom, jie konkuruos su dirbtiniu intelektu, su programom, su robotais. Ir aš apie tai kalbu jau kurį laiką, bet žmonės vis netikė, atrodo, tai tolimoji ateitis. Iš tikrųjų, jinai artimoji ir jinai dabar labai arti. Ir vat, tik aš šiandien vat, sužinojau, kad Madridės tai yra Ispanija, viso metro atleido visus kasininkus. Žmonės patys pirks bilietus, automatizuotą sistemą. Gerai, kad jie padarė taip, kad nu, tos kasininkus reorganizavo į menedžerius. Tai yra tos, kurie prižiūrės, reiškia, stebės žmonės, kaip darosi, prižiūrės aparatus. Tai gerai, kad jie išmokino taip. Nemanau, kad visus, bet faktas, vat taip yra. Tai todėl konkuruoti teks su technologijom. Ir vis tik tai tie žmonės, jie reikalingi bus, bet tai kito grandyje. Ta žmogus, kuris nenorės, sakys, aš noriu ten nieko nedaryti, augti ir pasidėti, būti kasininku, jis bus be darbo. O taip, todėl būkite budrus, ateitys jinai čia pat. Jinai jau rytoj. Taigi, važiuojam toliau.